šalį važiavau, pamačiau. Buvo pusbrolis Alska pardavinėję, sak, pasižiūrėk, sak, Remigiau, va turit medaliną, gal, sak, sudomins kas nors. Žiūr, ir tai soda didelį, čia sustojo centrį, saugyklą. Sutikau čia kažkokį žmogeliok, jo, sak, pardavinėjęs, aš bankrutavo. Vieni buvo nupirkę, nepavyko, kiti čia turbūt jau ar ketvirtas šeimininkas, bet aš ir jau kaip ir atsistojau į vietą. Nusprendėm, kad reikia bandyti pradėti ekologišką kažko daryti. Ką pabandėm, patiekam. Patieka, pradėjo tos kainas pardavimo ekologiškos produkcijos didesnis, vat, ir susidomėjom, paskiau tap, kaip ir gyvenim būdų. Nebesinorėjai nei tų trąšų pilti, nei tos chemijos benaudoti ir dabar sakiau, niekada nebegrįžčiau prie kito. Vidurė visi tušti, vien tik lapavo, o pradėjom spręsti, kur čia dabar ta problema, kodėl ir šlauk pusę būdų ir pakankama, o vidurys kaip ir visas tuštis. Tad nusprendėm literatūrų paskaityti, reikėtų paeksperimentuoti vis dėlto, kad ar nebus tik tas trūkoms bičių, vabzdžių kažkokių tai. Ir su Kodmedas direktorių savininku sutarėm, kad vien pavasarį mon atvežė čia apie 100 šeimų ir buvo būtent tom kvartalą mes taip ir apginklavom, paskaičiavom, kad išeit po 4 ar 5 avilius į hektarą, privežėm, pridėjom tų bičių čia per 3 veitus turbūt. Ir tuomet pasirodė, kad tų bičių vien, žodžiu, rezultatas pasiteisina. Biodinaminiam ūkiams ir kaip ir kertinis toks dalyks, pagrindinis karvė būtent, suragas, kad pagal mūsų to idėją, kaip ir iš kosmos gauna energiją irgi, valga tus augalus, kad jie auga ant žemės ir paskui, aišku, pagamint trąšą. Iš kurio paskui darom kompostuojam, padarom kompostą, sudedam ten preparatus įvairius tus reikalingus, ir ąžuolą ten, ir valerijonus, ir dilgėlis, ir ramunėlis, ir kravauninkus, vien žodžiu, ko mes ten turim tokį padaryti operaciją ir kitį metam ten bus jau paruošta trąša.